Labas, na kaip ir žadėjau, jau labai ilgą laiką papasakos istoriją apie mano migravimą po užsienį. Bet labai daug galvojau iš tikro ir nusprendžiau, kad papasakosiu šį kartą, bent jau šį kartą papasakosiu tik tais apie UK. Nes jeigu viską pasakot, tai aš tikrai visko nestalpinsiu į vieną video, nebent tas video būtų. Tai va, tai buvau UK. Po to važiavau į Daniją, po to grįžau į Lietuvą, pagyvenau Lietuvoje, tada važiavau. Nu, čia toks pasakojimas, manau, niekam nebūtų įdomus. Tad papasakosiu apie pirmą išvažiavimą į UK ir antrą išvažiavimą į UK. Taigi, kaip aš gavau pasiūlymą važiuoti į UK? Nu, aš tikrai ne pats sugalvojau. Buvo laikai, kai aš žaidžiau Lineage'ą. Žiauriai žaidžiau, ta prasme, labai užsikabinęs buvau. Ir tuo metu susipažinau su tokiu vaikinuku Erlandu. Ir nu, mes labai gerai pradėjom bendrauti ir nusprendėm instaliuoti jam irgi šitą žaidimą, kad jisai galėtų prisijungti prie manęs, prie mano visos hebros ir žaisti kartu. Aš pasiėmiau kompaktą, nulėkiau pas jį į namus ir kaip šiandien pamenu, uždėjom instaliuoti, instaliuojasi, aš sėdžiu pas jį ant sofos, jisai dar man siūlė kažkokius blynus keptus iš proteino, tai jis ten kažką eksperimentavo. Ir gaunu skambutį į telefoną. Dar tai telefonai seniai, tokie Nokios, ten 330 ir panašiai. Aš pasižiūriu, žiūriu kažkoks neaiškus numeris ir plus 44 ar koks ten yra UK tas kodas. Žiūriu, galvoju atsiliepti ar neatsiliepti. Nu, zingalvo atsiliepsiu, pažiūrėsiu, kažkas skambino iš užsienio. Pakeliu ragelį, o ten Regimantas. Draugelis mano, su kuriuo labai labai gerai sujom, kai gyvenau ir mokiausi biržuose. Jisai sako, sveikas, ką tu čia, bla, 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 aš žinau, kad jisai UK gyvena, taip prasme, iš emigravo UK. Sako, jisai man, gal nori atvaryti pas mane? Nu, šiaip, tiesiog atvaryk ir viskas. Kai jisai man skambino, čia buvo vasara, man atrodo, vasaros pabaiga gal jau netgi. Ir aš sakau, tu nebesvai, kur čia į užsienį, o aš gyvenau su tėvais, vis dar su tėvais gyvenau, nieko nedirbau, tik tais mokiausi. Tai atvaryk čia, va, pabūsi iki, nu ką, žinu, iki rugsėjo, spalio kokio, grįši, galėsi toliau mokytis ir viskas. Čia, pabūsi, va, atostogausi porą mėnesių. Sakau, gerai, sakau, paklausiu mamos ir tada tu man vėl paskambink čia po kurio laiko ir aš tau pasakysiu, toks man atvarysiu ar ne. Noriu pas mamą, tada palikau prisimintą instaliaciją, visas kompaktas su koerliui. Bėgau namo, nes tada mašinas dar neturėjau, nevairavau. O gal ir vairavau jau. Vat nebeatsimenu. Papasakau, mama, viskas, kau čia porį mėnesių iškris, bugugu. Nu, mama sako, nu va, reikia, jeigu nori, pasižiūrėk. Pakeliausiu po užsienį, bent jau ar kažką tokio. Taip pat susisiekiau su regiu, viskas tvarkoja, tas anas. Ir nusipirkau bilietus, nes pirmą kartą skridau su lėktuvu. Nusipirkau bilietus, kur nuvažiuoti, kaip ką. Sakau, anglų moku, tai čia... Ne, meluoju. Su lėktuvu skridau antrą kartą. Pirmą kartą važiavau su būsiku, nes man regis pasakė savo adresą ir panašiai, kad sako, tave, tu nebijok, tave nuveš, tave paims nuo durų ir nuveš iki durų. Tai iš tikrųjų manęs nepaėmė nuo durų, man reikėjo važiuoti į Panevėžį, jeigu aš gerai pamenu, tik tais ar į Pasvalį. Blema, kaip seniai buvo, neatsimenu. Bet atsimenu, kad tikrai neiš biržų. Tai mane nuvežė tėvai. Pasodino į tą busiką ir aš tada net neįsivaizdavau, kas manęs laukia. Manęs laukia 2,5 paros busikė, autobusiukė su kitais žmonėmis. Tai va, tai tada prasidėjo mano kelionė, pradėjom važiuoti. 2,5 paros atgyvenau tam busikė, nesiprausęs, nesimaudęs. Ir galiausiai atvykau į UK pasireigį. Atvykau pasi, čia jau buvo vakaras, aš viską susikroviau, išsitraukiau tik pataliną, kad tiesiog išsimegoti ir viskas. Tai mes dar biškį papirpėm ir ėjom megoti. Kita diena sako, viskas, reikia tave aprūpinti visais reikalingais dalykais, tai reiškia, varėm nusipirkti maisto, varėm nusipirkti man SIM kortelę ir telefoną, nes mano lietuviškas telefonas nepriėmė šitų kortelių angliškų. Nes tais laikais dar telefonai būdavo pririšti prie tinklo. Atsimenu tuos laikus. Tai nusipirkau tada kažkokį tai labai labai paprastą telefoniuką. Atlenkiamą tokį Samsungas, gal aš kažkokio iš Lombardo, ten už 30 svarų, gal neatsimenu dabar. Na ir įsigijau pirmą telefoną, tada jis man paaiškino, kokiu principu čia viskas veikia. Labai man patiko iš tikrųjų ir labai nustebino tuo metu, kai pirkom maisto, nes mes pirkom visai savaitėj.
tą vežimėlį, bet pilną. O, lemba, vos neišverčiu Coca-Cola's. Tiek va, Coca-Cola's būtų išsipilnę žemės. Tai va, tai pilnas vežimėlis su pilnu kaušu, ta prasme, jau per viršų viskas bėgo, griuvo. Ir mes sumokėjom nepilnus 20 svarų tuo metu už visą tą vežimą. Ir čia buvo dviem valgyti vienai savaitė. Tada sužinojau, kad algas moka irgi kas savaitę. Ir taip kažkaip pažiūrėjau, kad kaip iš tikro lengva Anglijoje gyventi. Užsirašai į agentūrą, nes per agentūras dirbom. Agentūra tau darbą suranda, tu dirbi, tu gauni algą, kas savaitę susimoki už nuomą ir kas savaitę gauni pinigus, kuriuos gali leisti. Wow, tai man visas tas pasirodė kosmiškai nerealu, ta prasme, man tiek viskas paprasta, tiek viskas, wow, maždaug. Ir sakau, davai, regi, užrištok mane į agentūrą, agentūra Coil vadinasi. Sakau, noriu aš pabandyti irgi padirbėti, noriu pabandyti padirbėti, kol čia, nu, kol pabūsiu ten iki rugsėjo ar spalio mėnesio ir kažkiek užsidirbti, galbūt ir grįžti namo, nes namuose aš turėdau pinigų tik tiek, kiek duodavo tėvai, nes, nu, aš niekur nedirbu. Iš kur aš galiu gauti pinigų. Tai va, tai ok, sako, bumum, užregistravo mane ir tada atsitiko dalykas. Man paskambina iš agentūros Džonas. Džonas buvo mūsų tas vadybininkas. Ir su manim pradė šnekėti. Aš vykdamas į UK puikiai supratau anglų kalbą. Nu, idealiai. Visos filmus angliškai žiūrėdau. Nu, tarpsime, viskas suprasdau. Nu, ne 100%, bet 90% tikrai. Tas vadybininkas šnekas manim ir aš nifiga nesuprantu. Ir aš galvoju, blema, ar iš angliškai šneka, ar iš čia kažkoks vokietis, ar ką iš čia, blema, man. Ir tada regis stovi šalia, aš taip ir regis įgandęs atsiskus, kur nieko nesuprantu. Tai sako, daug man paėmė, pašnekėjau, žiūriu, regis angliškai su juo šneka. Nu, kažką jį ten sudėdino, atidavė telefoną, tai va, sako, tave pasims tokią ir tokią dieną ten ir ten, žinai. Sakau, kokį šią kalbą šnekėjau, sako, anglų. Aik, tu nafik. Ir tada kaip išsigandau iš tikro, galvoju, kas čia per anglų? Nė vieno žodžio nesprandu, ką jie šneka. O iš tikro britai turi savo tarmę. Jo, aš mokėjau tą amerikietišką anglų, pasirodo. O britai turi savo anglų ir jie labai sunku suprasti, jeigu nesi su jie susidūręs anksčiau. Iš aukšta kitas rytas, pasiema mane tas Džonas, kažkur veža. Aš pasiėmęs kuprinytę su porą samuštinukų tik tais, atvežiu kažkas gamyklą, čia pastatė, bum, jau dirbu. Ir tada pradedu galvot, aš gerą neįsidėmėjau, kur mane vežė kokį 20 minučių, nežinau, kada baigiu darbą, nežinau, kada pietus, nu žodžiu, toks va, visas šokė. Nu, bet ten labai fainas buvo kolektyvas, darbas irgi toks fainas buvo, bet gal labai nesiplėsiu darbus. Tam tikrus darbus esu pasirinkęs, apie kuriuos pašnekėsiu, bet apie visus tikrai nešnekėsiu, nes labai įsiplės video tada. Ok, tai atėjo pietos, pavalgiau viską, ta prasme, bum, baigėsi darbas ir viskas, aš išeinu iš tos gamyklos, apsidarau visur tvoros ir gamyklos už tų tvoros ir gamyklos už tų tvoro. Ir net nežinau, kurią pusę eiti. Aš prašykęs, išsigandęs, nežinau, ką daryti, kur esu, kaip grįžti. Anglų nesuprantu, ką čia visi aplink šneka. Aš greitai, va, tada man išgelbėjo tos telefonas. Skambinu regiui, sakau, regi, neįsivaizduoju, kur esu, neįsivaizduoju, kas kaip kur, ką man daryti. Sako, ką matai aplink. Tai pradėjau vardinti, o pasirodė, ten buvo fabrikų kompleksas ir tam komplekse kažkur dirbo ir regis. Ir po to aš irgi perėjau jo darbą ir apie jį papasakosiu daugiau, nes buvo žiauri geras darbas. Tai va, tai čiukčiu, šiaip ne taip, regis mane susiranda. Aš buvau peškom, regis su dviračiu važinio į darbą. Pasidina mane ant štangos ir parveža namo. Na, namo kelionė apie pusvalandį, gal 40 minučių kažkas tokio. Važiuoti namo su dviračiu, nes per du miestus reikėjo pervažiuoti. Nu, kirsti du miestus. Prisimu, kas Trūdas buvo tas miestas, kuriame aš dirbu, o Četamas, kuriame gyvenu. Ir dar reikėjo Rochesterį pervažiuoti. Tai visas Trūda, Rochesterį ir dar dalį Četamo, kad atsidurti namie. Taigi, tada sakau, regi, o ką daryt, kaip man vėl reikės grįžti. Jisai sako, įsidėmėk visą kelią, kurio mes važiuosim, tiesiog tuo pačiu keliu ateisi. Ok, tai aš stengiuosi labai įsidėmėti, įsidėlioti blamabam, kur kas, kokie taškai, kažkas įskirtinio, kaip rast. Nu ir po to dar, kai grįžau namo, regis man
ant popieriaus nupaišė visą žemėlapį tokį, nu žodžiu, sako, rasi tikrai. Tai sekančią dieną ir visą sekančią dieną pradėjau vaikščioti darbą, jo eiti buvo žiauri toli, eidavau gal gerą valandą iki darbo, bet, nu, bet nebuvo ką daryti daugiau. Nieks nevažiavo, nu, tarsi, gal ir važiavo traukiniai, bet su traukiniu važiuoti ten gal 3 minutės būtų tik tais. Ir tai kainuotų, o aš dar neturėjau to kapitalo tokio pasidaręs su pinigų, tai nusisprendžiu, kad pasivaikščiosiu. Tai va, tai vaikščiotau į tą darbą. Nu, gal per trumpai papasakosiu apie tą darbą, nes tai visgi buvo pirmas mano darbas. Žodžiu, pas mus buvo tokia sistema, mes dirbam prie grindų, jungiamųjų grindų. Ką mes darydavom, tiesiog važiuodavo konvejerį su grindim ir ant jų dėdavosi plėvelę apsauginę. Ir ką man asmeniškai reikėjo daryti, tiesiog jau važiuoju konvejeris, su peiliuku to įsistumimu. Prapjauti, kur yra sujungimas, nes plėvelė ištisa būdavo per visus. Atskirti tas grindys ir kadangi ant viršaus dėjosi klijai, ant kurių klijavosi plėvelė, būdavo, kad klijai biškai suteka į sujungimą. Tai prapjauni plėvelę, atskiri tas plokštės ir su tokiu gramdykliu pragramdai vieną ir kitą plokštę, tas klijus nuvalai, kad ten būtų tik tais suspaustos pjuvenos. Ir tada tą plokštę nustumi, tada atvažiuoji kitą, vėl prepjauni, pravalai ir nustumi. Ir tokia buvo monotonija. Iš pradžių man kaip ir okei buvo, patiko, bet galiausiai aš supratau, kad tai žiauri monotoniškas darbas. Ir jisai labai užknisintis. Žiauri užknisintis. Ir pradėjau tada šnekėti su Regiju, sakau, come on, seniai, gal manom kažkaip pakeistą darbą ar kažkas tokio. Nu, ir tada prasidėjo darbų keitimai. Bet iki kol pakeičiau darbą, aš supratau, kad man irgi reikia dviračio. Man būtinai reikia dviračio, nes strukiniais važinėti trumpus atstumus man žiauri daug kainuos. Neapsimoka tiesiog. Pieškom vaikščioti užtrunka per daug ilgai. Ir pavargsti, aišku. Tai nusprendžiau įsigyti dviratį. Ir visai netyčia, tarytum pasąmonė iššaukė tą dalyką. Pas mus laiptiniai gyveno toks... Nu, biški mėgstantis išgerti bišas ir jisai važinėjo su dviračiu. Ir kažkaip reagis jo sako, sako, parduok savo dviratį. Sako, nu, kam tau jis ir kelingas, o jis tą dviratį labai retai naudodavo. Nu, tas seniokas sako, neparduosiu, sako, tikrai neparduosiu, būna man prireikia. Ir reagis, nu, davai, parduok, nu, gimėtos dviratis, kam tau reikia. Nu, gerai, sako, atnešk man. Alau, sako, nupirk man ir pasim dviratį. Tai aš nuvarau, nupirkau alaus. Ta apkaba tokia, kur iš šešias karbonkės. Nu, nešėjams, man atidavė dviratį ir gau tokį gražų, mėlyną dviratį, su kuriuo tęsėsi visas mano lygusias kelionės. Jo, tai būdavo tie darbai, kuriuos dirbdavau netoli, nu, ten per miestą arba per du tik tais, tai visada važinėdavo būtent su to dviračiu. Jeigu darbai būdavo toliau, už kokių 50 km dar toliau, nes būdavo ir tokių. Tuomet jau tekdavo važiuoti su traukiniais. O jeigu kalbant apie važiavimą su dviračiu į tą strūdą, tai ten džiauri buvo fainas kraštovaizdis, pro kur važiuodavo, pro labai grįžius tiltus tekdavo pravažiuoti. Pro tokias... kaip medžių toks tunelis ir jis gan ilgas buvo atsimum, pro tą reikėdavo važiuoti, ten džiauri fainai. O jeigu įspėgėjai, tai iš vis, ta prasme, nerealiai, ta prasme. Wow, ten... Rūdien ne taip gražu, bet pavyzdžiui, kai važiuodavai vasarą, tos grinai tunelis, krūmai tokie užaugę tunelis ir jis ilgas. Ir ten jis bėgiai ir varai pro tą tunelį. Dar kas įdomiausia būdavo, kad važiuojant į strūdą, būdavo tos kaip ežeras gal, ar įlanka kažkokia gal, sakyčiau netgi. Ir jie stovėdavo povandeninis laivas, pas tikriausias povandeninis laivas. Tai aš nežinau, kam jis ten stovėjo, ten jis jau turbūt nebeveikintis buvo, bet vaizdas tikrai būdavo geras. O visur kitur, kaip ir minėjau, važinėdavau su traukiniu. Jau nori, nenori, tekdavo pirkti bilietukus, nes nebuvo kito būdo važiuoti arba traukinukų, arba su mašina. Mašinas mes neturėjom, tai tiesiog ateidavai, kaip Lietuvoje mes laukiam trolibuso. Taip jukiai aš laukdavau traukinio, tiesiog ateinė, tie traukiniai gan dažnai važiuoja. Kas man labai iš tikro keista buvo, kad turi pas duris atsidaryti. Jo, tas labai neįprasta buvo, nes iš pradžių nežinojau, tai būdavo pravažiuoti traukinys, aš stoviu prie durų, ten atsidarė duris, o pirmais neatsidaro, aš bėgom prie to durų, įeidau. Po to man parodė, kad yra toks mygtukas, kurį reikia paspausti ir duris atsidaro, lygiai taip pat, jeigu išlipti nori.
atvažiavai, jeigu nelipi, tai stovi toliau, jeigu nori išlipti, gali per mygtuką duris atsidarė ir išlipai. Traukiniai nebuvo ten kažkokie fancy, tiesiog paprasti, mūsų autobusai kažkas tokio, vietų daug, traukiniuose ko tik nepamatydavai, ir purvinų žmonių, kurie statybas važiuoja, ir inteligentų su kostimais, ir būdavo netgi tokių žmonių, kur tiesiog sėdi traukiniai ir dažosi, pavyzdžiui, ruošiasi į darbą. Netgi tokių būdavo, ta prasme, wow. Wow, iš tikro, tai buvo labai keista, nes atrodo, nu, pas mus įprasta viską pasidaryti namuose ir tada judėti darbo, o ten tiesiog viskas vykdavo traukiniai, visas gyvenimas. Pradėjau labai įdomiai rengtis, iš tikro, dar UK. Visur su treningais varinėdavau, tiesiog regis visada treninguotas būdavo. Ir aš kažkaip irgi treningų prisipirkau, tai tokį stiliuką palaikiau, kad tiesiog visur su treningais, jokių džinsų neturėjau. Striukytės vadinės, nu tokie labai išsiskirintys iš UK. Na, iš tikro, UK irgi tokie labai mėgsta treningus rengtis, o visos moteris timpom. Ar tu jauna, sena, vidutinė amžiaus, nesvarbu, plona, stora, visada timpos. Ten moterį pamatyti su džinsais, tai buvo paškai neįmanoma. Jeigu ten moterį su džinsais, tai jinai ne britė. Ir iš tikro, buvau užsiauginęs labai ilgus plaukus. Va čia mano toks, tokius, kaip sakant, iššūkius savo buvau irgi pasidaręs minę, tai buvo plaukai. Buvau užsiauginęs ilgus plaukus ir vaikščiodavau su žėlės stepės tokį pievą pasidaręs ant galvos. Bet tuo metu man atrodė cool. Vienu metu iš savo plaukų netgi buvau pasidaręs tokį stylas kaip emo. Atsimenu tokį emo. Aš nebuvau emo, tiesiog man labai patikdavo jų plaukų stilius. Tai kažką tokio bandžiau daryti. Tai visą negyvenimą būdą, bet tik plaukus pakeisti į emo. Wow, ten buvo žiaur. Dabar turiu tik nuotraukas ir atsiminimus, bet tai yra wow. Ant kiek stogas rado, nes tais laikais nebuvo Facebook'u, tais laikais buvo tik 1LT. Ir 1LT labai daug įmo buvo Hebros. Buvau susipažinęs kažkokia mergina įmo, tai ten labai daug pasakojo apie savo gyvenimo stilių ir panašiai. Aš ją norėjau nukabinti, dėl to buvau pasidaręs tos plaukus, nu ten. Vienas iš tokių įdomesnių ir labiausiai nekenčiamiausių darbų buvo pašte. Ten ėjo konvejeris. Tai iš principo daug žmonių buvo prie konvejerio, vienas dėdavo žurnalus pačioj pradžioj, kitas dėdavo skrajutes, trečias ryždavo, ketvirtas ryždavo ir dėdavo į konteinerius, ketvirtas paimdavo tos konteinerius ir išsiveždavo. Darbas prie konteinerio būdavo ok, nes turėdavo tokias 15 sekundžių pertraukėlės. Labiausiai užknysdavo su žurnalais, kai stovėdavo pačioj pradžioj. Nes tu paimi krūvą žurnalų, įdedi tą konvejerį ir tie konvejeriai ir skalpuoja tą žurnalus į mažę. Ir ten tik spėk dėti, nes negali padaryti tarpą. Nes jeigu padarysi tarpą, tai tas tarpas praeis tik skrajutės, supakuosi ir tik skrajutės nuės be žurnalų. O čia jau kaip ir inventorių sugadinimas gaunasi. Tai ten eina savo, ten kaip reikėdavo varyti, prakaitų varydavau. Tai čia buvo darbas toli, kur reikėdavo jau su traukiniu važiuoti. Labai, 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 labai išlikštus darbas. Bet jeigu tu tave pasatydavo tą dieną prie to konteinerio, kurį reikia krauti, tai ten ok. Tu palauki 15 sekundžių, prisikaupi žurnalų, paėmi, ten ant tokio padedi, su kuo paspaudi, ten užfiksuoja, pasukai vėl su kuo paspaudi, užfiksuoja, su tokiais zipais, ir tada į konteinerį. Prikauni konteinerį, ten pašauki forkliftininką, jis pasiema išvežatą, žinoja, konteinerį tušin, ir taip kraudavai. Ten biškai geriau jau buvo. Prie skrajų širgi, ok, nes skrajutės mažas ir jų labai daug telpa. Ir ten 3 ar 4 būdavo, tai pastoji tuos 4 skėjo prižiūrėti. Irgi užnisantis dalykas, bet daug geriau negu krauti tos žurnalus. Jo, tai buvo vienas šlikščiausių darbų, kuriuos reikėjo daryti. Dar vienas darbas, kuris man patiko, tai aš jį keliaudau dviračiu ir traukiniu. Nes nuo traukinių stoties, kai atvažiuoju į tą miestą, dar gan nemažas atstumas būdavo. Tai visada su dviračiu važiuodavau. Tai aš jis atvarai įstoti su dviračiu, įtraukinu, kad dviratį įsivarai, nuvažiuoji kur reikia, išlipai, ir tada su dviračiu dar iki darbo. Ten ir bus trojkėse, statybai. Tai. Kuo man ten patiko, kad ten labai propištų žiedavo į tave. Reiškia, tu ateini ryte į darbą, tavo supervisoris aprodo, ką tu turi padaryti, ir tavo aprodo visai dienai. Čia reikės tą šiukšlės išnešti, čia reikia ten kokią plėvelę apdengti, langus ir kažkas tokio.
čia reikės va šito sukrauti ir išnešti, išmesti. Nu, tamsi, tokie kaip pagalbiniai darbininkai. Ir iš principo būdavo taip, kad tą darbą, kurį duodavo daryti, tu jį padarydavai iki pietų. Neskubėdamas visiškai. Pilnai užtekdavo darbą iki pietų. Viskas. O tau duodavo iki darbo galo ir tik darbo gale ateidavo patikrinti ir viską padaryti. Tu pasidarydavai tos darbus iki pietų, papietaudavai ir viskas. Ir tada buvo ten tokia vieta, kur galėdavau išlipti ant stogo. Ten niekas nevaikščiodavo. Tai ten dirbau su regiu, ką mes darydavom, papietau ant to stogo, išsirengiam, atsigulę, anekdotos pasakom, dar kažką, pamiegam biškį. Nu, žodžiu, ant to stogo praleisdavom visą likusią dalį dienos. Nes nebūdavo ką veikdavau. Tu viską padarydavai iki pietų. Ir jau valandą lieka kažkur, tada nusileidai nuo to stogo. Ir jau taip apsimėti, kad dar kažką darai, ateina, pažiūrėjau, jūs spėjot, sako, viską padarėt, o, maladiec, ir pastoji mus girdavo, žiauri girdavo, tipo, mūsų tam koilo vadybininkui, jis labai mumis patenkintas būdavo, ten ir algai netgi buvo, atrodo, biškai padidinęs. Jo, iš tikrųjų, kaip, ką mes darydom, tai buvo žiauru. Ir iš tikrųjų, vieną incidentą turėjau tenais, kad man toks vienas debilas vadybininkas buvo, tuose straikėse pačiuose statybė, tai liepia man grėžti. Man, aš pasilipau, sako, išgrėžt skylę vieną, sako, nes tipo, aš ten ranką sužydžiu, ką negaliu grėžtą iškelti. O grėžtas maždaug akių lygyje. Betoną grėžt. Nedavė nieko saugų, nieko. Aš išvariau, o kai grėžtas suka, jis dipučia viską lauk. Ir drožlė man taip jėkė. Babah. Ir turiu. Tik užsimerkiu ir toks jausmas, kad susmygo kažkas į akį, bet iš tikrųjų man įsmygė nebuvo, man buvo tik tais, kai dėjo per akį ir tai įbrėžė smarkiai, toks brūšnys buvo akyje. Tai man iš karto ten bum, supuolė visi, nes ten labai, labai žiūri darbų saugą. Supuolė visi bum, čia akį pramerkė, tik plauna, man kažką sako, viskas varyk namo. Ir su tokį akim aš gyvenau virš savaitės. Nes kai aš užsimerkęs, aš dar prisimenu, važiavau iš darbo kažkokią gumytę, radau, tai užsidėjau nosinaitę papirinę ir tą gumytę per akį ir važiavau šitą, nes kol užsimerkęs labai nedaug skaudo, bet jeigu atsimerkti šis negu, nes kai atsimerkė, atrodo, kad vėl pjausto akį. Jo, tai ten buvo žiūrų prisimam, buvo lema, kaip skaudėjo tą akį, po šį dieną pamenu ir labai ilgai gyjo, sakau, gal pusantros savaitės, aš vaikščiau su to raiščiu. Į ligoninę nevežė, nes aš kai nenoriu šiokį ligoninę, nes bijau, kad išvež, po to vėl nerasiu, kaip grįžti namo. Nu, žodžiu, tuo labiau buvo labai toli nuo namų, dirbau tuo metu. Sakau, nereikmėjau kalgonių, pasveiksiu ir taip. Nu, ir pasveikau, tik tais, kad ilgai ir skausmingai. Dar tiesa, dirbau su dviem lenkais. Nu, mes, tipo, aš, regis vėliau prisijungi iš tikrųjų. Dar iki regiai prisijungiant, dirbau tik aš, toks Lukas lenkas. Ir dar vienas lenkas, kurio vardą nesimnu, tik tais Luko, nes kas man keisčiausiai buvo, kad Lukas su manim. Tavsia, mes su Luku geriau bendravom, negu Lenkas su Lenku. Tai buvo dar tokių atvejų, kai Lukas pasiūlydavo man papildomai užsidirbti į Tailando restoraną. Sako, jeigu nori, indų plauti. Sako, jeigu nori, galim, bet čia dažniausiai būdavo iš penktadienį šeštadienį arba šeštadienį sekmadienį naktį. Tai nuo 10 vakaro iki pirmos nakties kažkas tokio. Bet pinigus iškart gaudavai, vokelėje, tavsia. Nu, toks labai geras papildomas užsidirbimas, o dirbti nesunku, nes tau nereikia ten šveisti. Tu pasiimi lėkštę, tokį šlangą turi, kaip patimpi pradą bėg, nupili viską ir dedi į tokį plastikinis laikiklis, ten daug labai indų prisideda. Tada pripildai tą plastikinį indą, biškį pasiūmį ir tokį kaip dangtį uždedi ir tada ten skalaujasi, plaunasi, viskas vidu ir panašiai. O šalia stovėjo žmogus, kuris sausina. Tu ten supipsi, tada tą dangtį atkeli, atsitraukia tą plasmasinį laikiklį visą, tą dėklą, sakykime, plasmasinį. Ir tiesiog sausinį indus ir dėlioji. Tai vienas plaudavo, kitas sausindavo. Tai komandiškai. Ir tailandiečiai žiūri, faini žmonės, buvo plema, kaip mes tardom gerai. Tik tais vienas dalykas, kas man keisčiausiai pas juos buvo, kad jie nesugebėdavo pasakyti elką. Aš nesakydavau Eligijus. Mane visi Anglijoje elką vadino, nes tai mano kličkė dar iš Vilniaus. Prieš atsikraustant į biržus visi mane irgi elką vadindavo. Kai būdavo rolka ten koks nors, darka, tai aš elką būdavau. Tai va, ir jie skido eo, tai mane eo vadino, eo. O kas keisčiausiai, dar kartais ateidavo dar vienas lenkas, zbišakas. Tailandiečiai gali pasakyti zbišak, bet negali pasakyti elka. What? Jo, tai buvo įdomi. Ir kas įdomiausia, kad tu kitą dieną atidirbdavai,
jie tavęs namo nepaleisdavo, tada turėdavau eiti valgyti, reiškia, tu valgydavai ką nori, ten didžiausias stalas, kaip šitas švedų stalas, didėsi ką nori, bet ten labai labai jie principingi būdavo, reiškia, viską ką tu įsidedi turi suvalgyti, nes jeigu tu nesuvalgysi, paliksi bent biškį, tu parodai jiems nepagarbą, nu, jie gali įsižeisti ir nebekviesti tavęs daugiau. Ir prie viso to dar pridėdavo vienkartinių indelių. Daug, po 3-4 vienkartinius indelius maisto parsineždavo namo. Tai tu atidirdavai lengvą, fainą darbą, nes dar su jais bendraudavai. Labai labai draugiški žmonės būdavo. Praleidi žiauri gerai kelias valandas vakaro, gauni pavalgyti po viso to, gauni parsinešti namo labai daug maisto ir dar pinigų gaudavo už tai. Nu, žodžiu, žiauri faina vieta būdavo. Žiauri. Na ir mano pats geriausias darbas, tai buvo prie žvyro dulkių, ar keičia, nežinau, principas būdavo taip, kad mums atveždavo daug smėlio, tas smėlį prasijodavo ir likdavo tik akmenys. Tuos akmenys trindavo, virdavo, kepdavo, aš nežinau, kas ten vykdavo. Ir principas būdavo, kai visas procesas baigėsi, išeina dulkės, to ne dulkės, bet miltai. Įsivaizduokit, kur kepam blynus tokie miltai, tai vat lygiai tokie pat ir irgi balti. Nežinau, kam jos gamindavo, bet kuo man patiko šitas darbas. Ten buvo 3 procesai, 3 vietos, kur tu galėdavai dirbti. Nu, čia jau priklausydavo, ta prasme. Kiekvieną dieną ateidavai, nežinodavai, kurią vietą pastatys. Viena vieta būdavo lieva, nes ten reikėdavo pildyti tokius 18 arba 24, man atrodo, kilų maišus. Tai irgi priklausydavo, ar tu 18 pildysi, ar 24. Tai būdavo taip, pasimė maišą, tą maišą pradarai ir tas maišas tokį kaip snapą turėdavo. Ta snapą uždėdavai ant tokio aparato, ant to snapą uždėdavai ranką, kad nenupūstų, ir mygtuką laikydavai. Paspaudė mygtuką ir tada pripildo tą maišą, tada nuėmė, užlenkė tos galus, tada į tokį aparatą įdėti, ten tos konvejeriukas mažas. O tas aparatas konvejeris būdo ir nušaus toksai, tokie kur sukasi, rulėtai, rulonai, nežinau kaip sakyti. Ir tas maišas keidavo, tai jisai į tavus spausdavo, jisai pralysdavo ir supresuodavo tą maišą, nu, kad jisai nebūtų toks įsipūtęs ir būtų mažesnis. Ir po to tą maišą reikėdavo paliečio krauti. Kom šitą vietą užknysdavo, tai visų pirma, kad, nu, tą maišą pripildavo per 15-20 sekundžių, tai reiškia, gan daug reikėdavo daryti, gan daug darai darbo, toks monotoniškas, ir tai maišai 18 kilo, o būdavo, kad naktinis šiftas, kai tu dirbi nuo 10 vakarų iki 6 ryto, per naktį. Ir tau reikėdavo tos tais maišais, tai ten žiori nusivarydavai, tada prisimenu. Nes irgi būdavo 3 šiftai, nuo 10 iki 6, nuo 6 ryto iki, dabar nesimu, kelintos dienos, penktos, nežinau, kažkintos dienos, ir tada nuo tos dienos iki 10 vakaro. 3 šiftai ir visose dirbdavai, kas savaitę vis keisdavo šis šiftas. Tai va, tai su tais maišais labiausiai užknysdavo, nes gan, nu, toks judesys da būdavo ir jie sunkus. Ir galiausiai, kai tu prikraudavo vat, iki krūtinės, pavyzdžiui, ant tos palėtės, tu reikėdavo dar į viršų dėti. Tai tos 18 kilų pastojo mėtyti ten į viršų, tai būdavo ką veikti. Po to būdavo kitokie maišai. Būdavo tokie dideli maišai, didžiuliai. Tas maišas būdavo palėtės, tu privažiuoji prie tokio didelio aparato, tas maišas turėdavo tokias kaip ausytes, tas ausytes užsikabindavai ir irgi maišas turėdavai užšuitą tokį snapą, kuris tą snapą irgi uždėdavai ant to aparato, kuris purškė tuos miltus, užryždavai, kad nu, nenusismoktų ir kad nepradėtų iš šono. Ir laukdavai. O kas ten įdomiausiai būdavo, kad tą pildydavo apie 25 minutės. Tai reiškia, tu pilną atitraukį su palėtę, uždėjai kitą, kol jį pučia, kol jį pildo, tu tą nuveždavai ten prie tokio lifto, įlipdavai tą liftą, su to liftu nusileisdavai ir su to liftu tiesiog nusileisdavai, nuveždavai, pastatydavai tą maišą, ten tokis sandėlis buvo didžiulis, kuriame sandėliodavai, tada vėl užkildavai, kol grįžti, jau pusę maišo būdavo. Reiškia, čia skubėti visai nereikėdavo visiškai ir dar turėdavai laiko. Tarp uždėjimo ir pakeitimo būdavo laiko. Tai kai tu grįždavai su tušė palėtė, jau buvo pusė pripildyta, reiškia, dar turėdavo jau pusę tiek laiko veikti, ką nori. Tai ten telefonė, kokiam susirašinėdavai, tai dar kažką, tai dar žiauri gerai laikas bėgdavo, žiauri, vienas geriausių. O pati geriausia situacija būdavo ten, kai reikėdavo pildyti fūrą. Nes būdavo, kad privažiuoja fūrą, viskas, ką tau reikia padaryti. Pajungi šlangas prie tos fūros ir tą fūrą pildo. Ta fūra pildydavo motoro 15 valandų.
Tai jeigu darbo pradžioje atvažiuodavo ta fūra, reiškia, per visą darbo dieną, ką tu padarydavai, tiesiog priimdavai fūrą ir tada daryk, ką nori. Visas 8 valandas daryk, ką nori, niekas prie tavęs nesikabina. Gali vaikščioti, tik iš teritorijos negali palikti darbo. Gali vaikščioti, gali nueiti teliką žiūrėti, gali ten, jeigu naktį būdavo, tai visi mėgodavo, pavyzdžiui, nu, vienas būdė kažką prižiūri, po to keisdavosi, ja. Nu, man netekdavo to būdėjimo varianto daryti, bet jeigu atvarai, žiūri fūrą, arba jau ateini, būna jau pajungta, jinai jau pildosi, paklausi, kiek užpildė, sako, pildys maždaug iki 8 ryto, o tu baigi 6. Nu, tai viskas, į virtuvėlę ir visas 8 valandas pramėgė ir už tai gauni pinigus. Šiaip buvo pats geriausias darbas, kurį dirbau Ikėjai. Šiaip nuomavome kambarį, tiesiog paprastą kambariuką, gyvenom dviese su Regiu. O ten irgi visokių niansų buvo tam gyvenime, tam būte, aišku. Ir trintis, ir pyktis, ir gerų dienų. Kas man labiausiai turbūt įstrigo Ikėjai, tai maisto pigumas, tai pastoji pilna šaldytuvas pas mus Coca-Cola's būdavo ir gerdam tik skardinės, tai jau litrinių net nebepirdavom. Pinigus, kuriuos gaudavai kas savaitę, tas labai įstrigo irgi, tai žiauri keista būdavo, kad tu kiekvieną savaitę turi daug pinigų. Kai buvau užsiauginęs plaukus, tai lygiai taip pat prisimenu buvau ir nusiskutęs, bet šiaip aš biržas jau vaikščiau skustas, bet aš skusdavau su mašinėlė, o tenais buvau nusiskutęs su britvute, tai visiškai, visiškai plyką galvą turėjau. Barzdą buvau užsiauginęs. Irgi toks buvo savo duotos pažadas, kažkurį laiką neskirbo barzdos ir turėjau tokio, nu, biškį barzdykę, tai va, tą barzdykę, kurią turėjau UK, tai buvo ilgiausia, kokią aš esu turėjęs per visą savo gyvenimą iki to laiko. Taipogi pradėjau sporto salę lankyti, tai UK, pirmą kartą atėjau į sporto salę ir pradėjau sportuoti. Čia irgi labai daug papasakočiau, bet tikrai nepasakosiu, nes, nu, problema, aš bijau, kad video bus valandos ilgio. Tai va, tai jukiai pradėjau sportuoti sporto salę. Turėjom pūlą tokį, ta prasme, turėjom tokį barą, kur žaisdavom pūlą. Mus jau ten žinodavo, mes nesusirinkdavom didžiulę hevrą, aš Regis dar ką, toksai, pas kurį dabar tarp kitko būtų namojasi jo žmona, ten, nu, žodžiu, labai daug lietuvų prisirinkdavom, žaisdavom pūlą. Alų gerdavom pūlą, žaisdavom žiūri, fainas bariukas buvo, nebeatsimenu jo pavadinimą. Pradėjau UK, mečiau naudoti Windows'us ir perėjau prie Linux'o, pradėjau domėti hakinimu ir tai buvo pirmieji žingsniai prie tapimo hakeriu. Nu, aš savęs hakeriu, visi mane jo laikė, nes aš galėdavau ten dalykus daryti, kurių kiti nesprasdavo, bet aš savęs hakeriu nelaikydavau, nes man hakeris būdavo tas, kuris laužiasi kompanijas, laužiasi bankus ten, ir taip toliau, taip toliau. Aš laužydavausi paprastus tinklapius. Tai va, tai jo, tai pradėjau labai hakinimu domėtis, pradėjau naudotis Linux'u, mečiau visiškai Windows'us į šoną ir tada naudojau Linux'ą kelis metus, kol galiausiai įsigijau patį pirmą Mac'ą, bet tai buvo antrą kartą, kai atvažiavau į UK. Apie tai vėliau papasakosiu. Bet prieš visą tai mes neturėjom interneto, nes interneto ten reikėjo kryžių kelius nuėti, kad galėtum įsigyti namuose internetą. Jokių Wi-Fi nebuvo nieko, tai ten būdo tik tais tie USB, kad 3G internetas, tai 4G dar nebuvo. Tai, bet būdo kompiuterinė, kurioje mes nuėdavom, tai to kompiuterinė irgi susimokė pinigus, ten kažkiek laiko gauni ir ten sėdė, žodžiu, ten našai ir panašiai ir panašiai ir panašiai. Valgydavom realiai bet ką, dažniausiai visokias pizzas kepdavomės, bet čia vėlgi buvo naujas dalykas man, kad aš pradėjau gamintis pats, nes kol gyvenau pas tėvos, niekad gyvenime nesu maisto gaminęs. Nu, ten nebent kai kiaušinys ir tarp kažkas tokio. O čia pradėdavom pizzas, visokias salotos, vištas kepti ir taip toliau ir taip toliau. Tai jo, mano pirmieji gaminimai buvo būtent UK. Ir viena chata buvo, kur gyvenau su blakiam. Tai ten buvo žiauri šikna, nes žiauri daug blakių buvo, niekaip jų išnaikinti negalėjom. Tai įsivaizduokit, miegi, naktį, prabundi, atsitraukė, nes jau tik, kad kai ten kažkas, atsitraukė į koldrą, pasižiūri blakį, taip supižo, tik, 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 ant savęs sutraškė, net nebesivulai nieko, ir toliau mėgė. Nu, žodžiu, visas kūnas būdo sugeltas tų blakių, sukandžiotas. Jo, tai buvo vienas žiauriausių būtų, kur gyvenom. Galiausiai po to išsikraustėm ir dingo tos blakės, bet tuo metu tenais tai buvo žiaurų, ta prasme, ir tiek blakių būdavo, kad tiesiog hebra netgi čiūžinius pradėjom pirkti su tais slidžiai šonais, nes prieš tos slidžių šonus jos neužlypdavo. Tai tu tiesiog ryte atsibundi, pasižiūri čiūžinio šono, aplinkui zūja. Kokį
šimtas gal blakių, jis negali užlipti. Ir nedaug dėvė, mėgodamas kokią koldrą paspirsti biškį ant žemės, kampas nukris, tai per tą kampą sulipa į pipiecas. Vėl nebeturi šansų išsimiegoti. Ir vėl visas sukandžiotas, netgi patalai visi krūviniai būdavo nuo tų blakių spaudimų, traiškimų ir taip toliau. Tai buvo, wow, tai buvo žiūrų. O kas liečia užmokesčius, kas jau daug pinigų, dar man labai labai toks buvo keistas dalykas, kad aš gaudavau pinigus ir aš neturėdavau raportuoti, kur aš išleidau, nes kai duodavo tėvai, nu vis tiek paklausdavo, kur išleidai, ką pirkai ir panašiai. O čia tu gauni pinigų krūvą ir tu gali pats spręsti, kur jas išleisi. Pats sugalvo, ar ten nori išleisti, ar ten nori išleisti, ar taupyti noriu, ar iššūdo nusipirkti ir niekas neknys proto dėl to. Jo, va tas buvo nerealu. Baigėsi mano vieta SD korteliai, tai teko viską išsikelti ir filmuoti toliau. O tai reiškia, kad jau virš pusę valandos yra video. Wow. Sorry, kad gausi toks ilgas, bet aš labai stengiuosi viską sugrūsti vietą. Daug ko nepasakot, nes jeigu pasakočiau viską, aš manau, kad viršyčiau valandą, kaip minimum. Nu, ne viską, ta prasme, jeigu biškiai plačiau pasakočiau. Jeigu pasakočiau viską, tai visos dienos reikėtų turbūt. Nes labai daug ką papasakoti yra. Tai va, tai gerai, tęsim, nebedaug jau liko. Jeigu dar žiūrite kažkas, tai nebedaug liko. Dar 10 minučių, manau, ir viskas bus baigta. Ne, būsiu papasakos bent jau labai, labai, labai trumpai apie viską. Tai va, tai po to, po viso to, grįžau į Lietuvą, nes tiesiog, nežinau, pasilgau Lietuvos galbūt. Ir šitoj vietoj noriu grįžti į pačią pradžią. Atsimenu, sakiau, kad aš skrendu į UK mėnesių ar dviem, ten iki rugsėjo arba iki spalio. Tai aš prabuvau 2 metus. Jo, 2 metus nebegrįžau į Lietuvą, nejau mokytis ir prabuvau 2 metus UK. Taip, nu, po to grįžau į Lietuvą, grįžau prie savo stiliuko, kai plačios kelnes, kipurytė, ten skarelė, kažkas tokio. Biškį pagyvenau, tada važiavau į Vilnių, pradėjau dirbti Vilnių, nes jau, nu, kaip ir dirbti moku, jau žinau, kas tas yra. Tai pradėjau dirbti Vilniui, pradėjau gyventi Vilniui. Prabuvau Vilniuje kokius 1,5 metų, po to atėjo krizė, pradėjo nieko nebamokėti, nes uždirbdavau 1600 litų tuo metu, atėjus krizė uždirbdavau tik tais apie 800 litų gal, tada nusprendžiau, nafik man to nereikia, varysiu aš atgal į UK, susikėmau su Nilita, tokia draugė, kuri labai labai ilgai gyveno UK ir vis dar gyveno, sakau, klausyk, nori UK, ar padėsi, ar surasi darbą, bent jau pradžiai kažkokį būstą, kažką, o po to aš jau pasisivažiuosiu, aš jau žinau viską, kaip kas kur. Man tik reikia pradžios, tai susitariau su ja, viskas ok. Tai tas iki jau skridau lėktuvų, nes, nu, kaip ir dirbau Lietuvoje, jau turėjau savo pinigų. Nusipirkau bilietus ir išskridau į UK 2 kartą. Tai iš pradžių pas ją apsigyvenau, po to jau pradėjau dirbti ir gyventi atskirai. Įsidarbinau atvažiavęs į Londoną, į pirmą zoną, tą pačią populiariausią, ir dirbau Subway restorane. Tarp kitko nepasakiau, kad skrydis lėktuvų man buvo pirmas, pirmą kartą skridau lėktuvų tuo metu, kas labiausiai strigo, tai pakilimas, nes tu pradėjai važiuoti greit, nu, kaip su lėktuvų, pradeda greit, atrodo jau greit važiuoji, o tada įsijungia turbinas. Ir tada dar greičiau pradeda lėkti, toks, wow, įspūdį žiauriu paliko nusileidimas, nepaliko jokio įspūdžio. Tai va, tai pradėjau dirbti Subway'ui, labai pritapau tenais, žiauri patiko tas darbas, nes žiauri fainiai žmonės, dirbau ir prie maisto paruošimo, ir prie duonos kepimo, ir prie aptarnavimo sferos. Vienintelėje vietoje, kur nedirbau tiesiogiai, tai prie kasos, nors kartais, kai likdau vienas, tekdavo įmušti visą tą reikalą į kasą. Tai va, tai žiauriai patiko tas darbas, tik tais, kad labai įdomus grafikas, nes būdavo, kad kartais dirbdavai po pusę dienos, kiekvieną savaitę vis kitos grafikas, ten, pavyzdžiui, dvi dirbi, kitą savaitę dirbi vieną, po to vieną nedirbi, tuose, kiekvieną savaitę vis kitos grafikas. Ir tame grafike kartais dirbi visą dieną, kartais ne, nu toks nesąmonė buvo. Bet šiaip labai darbas patiko, labai mane pradėjo vertinti, ten dirbo toks Tomas. Įdomus vardas Tomas, bet jis buvo japonas Tomas. Tai jis labai norėjo pakilti toj vietoj, bet kas įdomiausiai, kad, nu, prieš to dar prieisim,
Tai bedirbdamas ten susipažinau su viena lietuvaitė, kuri gyveno toli, labai labai toli, gal už 1000 kilų nuo ten, kur aš gyvenau. Ir mes labai pradėjome bendrauti ir kažkaip internetus per kamerą pradėjome bendrauti ir nusprendėm, kad aš atvažiuosiu kur nors, rasiu būstą netoli jos ir mes taip būsim pora kažką tokio. Ir išeisiu iš to darbo, taip mes į Londoną viską ir išlėksiu. Mes taip susitarėm ir savaitę iki, kol aš pasakiau, kad išeinu iš darbo, nu, kažkur savaitę iki to, man pasakė, kad direktorė tos parduotuvės pasakė, kad tipo, mes tave dėsim į vadybą. Tu mums žiūri patinkiai, mums patinka darbo rezultatai, kaip tu žiūri darbą. Ir tu tapsi tipo menedžeris šitos parduotuvės. O dabartinis menedžeris išės į area manager. Nes yra manager ir area manager. Menedžeris, tai yra, jiem priklauso tą parduotuvę. O area manageris, kuriam priklauso toj areijoj. Nu, to area, nežinau kaip, tam plotė, sakykim. Kiek yra parduotuvų, tai jam visos tos priklauso. Nu, taip, aš jam būčiau pavaldus. Ir aš taip galvoju, ble, aš jau viskas susiplanavęs, aš jau kaip ir užsibūkinęs būstą, ir bilietus turiu traukinio, ir kaip šūdinai viskas, galvoju, nu, bet tik to, žiauriai noriu pas tą merginą, ta prasme, ten gal kažkas išėjęs, ten šeimą kursinę, tai tarp, nu, žinot, kaip būna. Tai buvo didžiausia mano klaida. Nu, žodžiu, pasakiau, kad aš išeinu, jie žiauriai nuliūdo visi, nes, nu, ta prasme, tiek vilčių į mane dėjo. Atsisakiau darbo, kur būčiau uždirbęs belę kiek pinigų dėl merginos. Nu, žodžiu, susikrovo viską, daug kraudės neturėjau, tai išlėkiau, išvažiavau. Ir prasidėjo nuotykiai. Visų pirma, tai iš Londono, iš didžiulio Londono, kur gyvenau, atvažiavau į mažą vienkiemį, kur netgi traukinio paskutinę stotelę ir tada laukai. Dydžio kaip biržai, gal dar mažesni. Atvažiavau tenais, atvažiavau gal ketvirtadienį, tada penktadienį išvažiavau pas ją savaitgaliui. Irgi ten buvo gal 200 kilų, nu, su traukiniu važiavau. Nuvažiavau pas ją, kaip ir viskas ok buvo. Ble, man neprisimenu vardo jos, Lina jos vardas buvo. Nuvažiavau pas Lina, kaip ir viskas ok buvo. Labai fainiai viskas, praleidom žiūrį nustabų savaitgalį. Tada grįžau atgal į Corby, Corbys tas miestas vadinosi, tas vienkėmis, kaip sakau. Ir tada kažkas ten įvyko, tarp mūsų mes susipykom ir mes sako, ai, aš nenoriu būti kartu, bla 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 bla. Ir aš taip sėdžiu ir galvoju, mečiau darbą, mečiau tokias pareigas, mečiau Londoną dėl kažkokio triperio miesto. Ir be nieko likau, be merginos, be afigeno darbo, nu žodžiu. Nu ką, užsiregistravau aš ten ir pinigų nebeturėjau, nes išleido visi pinigai kelioniai, nuomai ir sakyta. Likau tenais, tam Corby. Pradėjau užsiregistravau agentūras, pradėjau šūdinius darbus tokius dirbti. Iki kol patekau į vieną sandėlį, o ten buvo pats geriausias darbas. Visų darbus paėmus UK, ten buvo man numeris vienas darbas. Tai ties to darbo aš ir pabaigsiu šitą video, bet prieš tai dar norėjau pasakyti apie tokius niuansus. Du tokie nutikimai, kurie buvo neįliniai, tai vienas iš jų buvo dar kai Londone gyvenau, ėjau ryte į darbą, sabuoju, ir taip einu tokia siaura gatvelė, aš einu vienoje pusėje ir kitoje pusėje matau daug jaunimo, bet tokie su kapišonais visi, ten negrai yra kiečinuo tokie viskie. Ir aš taip einu arčiau jų ir taip žiūriu vieną čiuk perėjo link, nu, į mano pusę ir nusisukęs nugarą į mane stovi. Einu ir taip jaučiau blemą, kažkas negero bus, kažkas bus blogai. Einu link jo ir taip aš jau einu prūrytas, hey you, where you from, tipo, iš kur tu žinai. Ir aš taip einu toliau, sakau, sorry, blemą įsikraus kamerą toj man. Nu nieko, įsidėsiu iPhone, an iPhone'o pabaigsiu pasakot. Tai einu, žodžiu, ir aš sakau, sorry, tipo, I'm late, ir tipo, pradėjau spartinti tas, stop, aš jis, stop, motherfucker, jisai man. Ir tuo metu aš kojas, kiek kojas ne aš, bėgau ir galvoju, dėvė, tik nešauk, nes, nu, mintysia, bėgi, ką ten, narkomanai kokie, puf, jis toks pušą, kai šausi nugarai, su nugarus ir pasibaigsi. Tai visi laimė, nubėgau iki metro, greitai į šitą. Į metro, nes su metro važinėjau tuo metu į darbą. Nes aš gyvenau 5-6 zonui, o dirbau 1-oje, tai teko su metro važinėti.
Jo, tai atvažiavau į darbą, viską, tai tuo metu viskas kokiai baigėsi. O kitas dalykas buvo, kad aš tada su Erliu gyvenau, mes nuomavomės chatą, bet gal aš pereinu prie iPhone'o ir tada papasakosiu, nes nenoriu, kad vidury pasakojimo išsikrautų kamerą. Tikiuosi, matausi gerai ir grįžiuosi gerai. Taip, tai... tai mes gyvenom chatoj, kur kažkada pasakau, kur hebrantą žolę augino, bet apie tai aš jau pasakau, dabar nepasakosiu. Tai jie, tie hebrantai buvo išvarę į Ispaniją, man atrodo, ne, į Portugaliją, jie portugalai buvo. Jie išvarė į Portugaliją, atostogautų. Ir jie bendravo su tuo namo nuomininku, mes neturėjom jokių kontaktų. Ir buvo taip, kad buvo žema atėjus, laukė apie -4, ir mums nusprogo boileris. Reiškia, dingo šiltas vanduo ir šildymas. Tai buvo tokia situacija, kad mes gyvenom bute, kur viduje buvo -2, visi langai pasidengė šerkšnų, varvekliai kabo vidury kambario. Žodžiu, tai su dujinėmis šildinomis vandenį ir prausdavomis, o mėgodavom tiesiog su pukinėm striukėm, su kepūrė, su šaliku žiniotu, tik tai sakės išlindusios, su pirštėm ir batais. Nes, nu, įsivaizduokit, mėgat lovoje prie -2. Vau, tai buvo žiauru. Tai buvo viena žiauriausių patirčių mano. Ir dar ko nepaminėjau, tai kad tavose savoje, kur aš dirbau, buvo lesbietė. Tai irgi labai toks įdomus potyris, kai tu eini su pana ir apšneki kitas panas. Nu, įsivaizduokit, eini su pana ir pro mumis praeina, panelė kažkiek nueina. Ta pana, su kuria eini, atsisko į ją ir tu sako, tu matėjai jos užpakalį maždaug. Tai buvo žiauriai įdomi patirtis, jo, kai tu su mergina šneki apie merginas, kaip tu jas... Jo, čia buvo žiauriai įdomus potyris. O kalbant apie tą darbą patį geriausią, tai buvo paprastas warehouse'as, labai didžiulis warehouse'as, bet nežinau, kodėl man ten patiko dirbti, ten labai lengvas darbas būdo. Tu tiesiog pasiimi vežimėlį stumdomą, pasiimi popierą spausdintą ir ten yra parašyta kokio lentynui, kokia prekė ir kiekis. Ir tau reikėdavo jas tiesiog su to popieriu sukraut, viskas kas tam popieriui. Sukrauni į tą savo vežimėlį, tą popierų pakeši, nuveži tą vežimėlį pakuotojam, jie ten pakuoja, jame kitą popierų, kitą vežimėlį ir tai buvo varnėdavai. Labai labai didžiulis sandėlis būdavo, ten realiai su mašina galėdavo važinėti pirmyn atgal, tai kol suvaikščiodavai, nu, laikas labai gerai bėgdavo, man tas man patikdavo. Būdavo tokių momentų, kai, nu, tiesiog nėra darbo šiuo metu, kažką reikia veikti, tai aš eidavau į kitus skyrius prašyti darbo ir aš tiesiog eidavau tik dėl to, kad užmušti laiką, nes kai tu nieko nedarai, laikas sustoja. Ir taip aš pradėjau bendrauti ir aš realiai bendrau su visais skyriais, nes labai daug skyrių buvo, su visais skyriais bendraudavau, visi mane pažinojo, aš visus pažinau. Ir pats įdomiausias nutikimas ten buvo taip, kad su vienu bičeliu irgi stumdėmės, nu, vienoje eilėje, iš vienoje pusėje krovės, kitoj šalia stovėjom, pradėjom kažkaip šnekėti, jisai pasakė, kad varo į futbolą treniruotę, skovo man futbolas irgi labai patinka, aš ten žaisdavau jaunystį irgi, ten kiekėmė su hebra, bla, bla, bla. Ten primešai sako, ko mums žaisdavo, sakau, nu, kadangi aš asmą turėjau, tai aš galėdavau tik vartininko būti, nelabai galėdavau ten labai bėgioti su visais. Sako, tu vartininkas būdavai? Sakau, nu jo, būk čia, sako, ir dingo kažkur. O aš toks, okei, kraunu, o ten negali labai uždėlst, nes ten aparatas, kuriam tu suvedinėjai, barkodą skanuoji, rodo laiką, per kiek tu sukrauni, nes jeigu blogas laikas, taip to turi aiškintis vadybai, kodėl taip ilgai krauni. Aš ten biškiai jau palaukiu, žiūrėjau, net jie, nu, dzin, toliau varinėjau, kraunu. Ir taip, Elka, girdžiu iš galo. O aš taip atsiskau, ateina tas bičelis su dyriku. Ne šiaip vadybininku, bet dyriku. Visą to varehouse'o dyriku. Tas dyrikas, tipo, tu žaidi futbolą? Sakau, nu, kaip žaidžiu, ne žaidžiu, vaikystėje žaidau. Bet tu, sako, varininkas būdavai. Sakau, jo, einam. Blemba veda mane ir toks eksaitas ir baisų ir galvoju, kas čia vyksta, blemba. Sakau, bet mano vežimėlį laikas, sako, nebijok dėl laiko, sako, aš pasakysiu tavo šitam supervizoriu, kas čia buvo, sako, nesugalvos. Jo, tai mane nusiveda prie tokios lentos ir ten didžiulis lapas ir pavardės ir pozicijos. Pasirodo, tas fabrikas, tas miestelis turi savo futbolo komandą. Corby iForce vadinosi tą komandą.
Ir sako, mes neturim vardininko jau kurį laiką, sako, rašyk savo pavardę čia. Net neklausia, nori, nenori, rašyk savo pavardę čia, sako. Okei, okay, galvoju, įsirašiau pavardę, viskas. Sako, nuo kitos savaitės taip pradėsiu mums treniruotis. Tai aš tada nuvariau, susipirkau apsaugą, nusipirkau pirštines, žodžiu, viską susipirkau. Atvarau į treniruotę, pasirodo ten viskas jau yra supirkta man, nu bet, žodžiu, nesvarbu. Tipo, jie jau parūpino viską man. Pradėjau, tai va, pradėjau su jais treniruotis, eidavau vakarais treniruotis. Visai kitai pradėjo mane darbę žiūrėti. Žodžiu, o kas įdomiausia, kad prasidėjo sezonas ir prasidėjo varžybos. Reiškia, aš priklausiau to miestelio futbolo komandai, buvau jų vartininkas ir su visa komanda varinėdavom po kitus miestus ir žaidinom su kitų miestų komandom. Man tai būdavo nerealu. Labai gaila, kad neturiu jokių, turiu foto tik tais iš vienų varžybų, kurias toj paleisiu, bet labai gaila, kad neturiu nieko daugiau, nes man po to nutiko nelaimė, papasakysiu apie nelaimę vėliau. Tai va, tai iš principo pradėjau, dirbau į Force, atstovavau futbolo komandai to miestelio, važinėdavom po kitus miestus, žaisdavom su kitom komandom, prasimušiau ir taip 2 metus žaidžiau futbolą, iki tol, kol neatsimum dabar į Londono kažkurį miestą nuvažiavom ir žaidėm tokiam stadione, kurį mes matom per teliką. Tik per teliką mes matom, tai stadioną kaip yra kelių aukštų, ten 2-3 aukštų, mes žaidom tokiam stadione tik 1 aukštą, bet vis tiek būdavo keli tūkstančiai žmonių susirinkę. Tai žinokit, potyris būdavo, aš tuo metu jaučiausi 9 dangui iš tikro. Kai aš kažkoks lietuvaitis stoviu vartuose tokiam dideliam stadione, mano visi komandos nariai laksto priekyje su to kamuoliu. Kiekvieną pažįstu, kiekvieną puikiai žinau. O aš čia stoviu ir galvoju, kad dabar pamatytų mane mano visi draugai. Nu, to prasme, tai buvo nerealu. Bet dėja, labai, labai iš tikrųjų daug, kad dabar pasakoju, negaliu jums parodyti, vien tik dėl to, kad aš turėjau išorinį hardą, kuriame kaupiau visą informaciją, kuriame viską kaupiau, absoliučiai viską. Ir buvo taip, kad aš dar prieš atsikraustant į Corby nusipirkau savo patį pirmą MacBooką, ten buvo PowerBook, ar kaip jis tam vadinasi, nežinau, bet Apple kompiuteriuką. Jis ten tam tikro operacinį sistemą turėjo, aš dabar neatsimenu pavadinimo ir buvo taip, kad aš ją norėjau upgradinti į naujesnę. Nu, kažkaip pasugavau, kad man reikia naujesnės. O kad upgradint, aš turėjau turėti kompaktą. Aš to kompakto neturėjau, bet aš turėjau failiuką, iš kurio taip pat buvo galima upgradinti. Ta failiuką įskėliau į tą hardą savo išorinį, kuriame sukaupiau absoliučiai viską. Ir tai buvo ne tik iš UK viskas, bet tai buvo labai daug dar iš mano gyvenimo biržose ir panašiai. Nuotraukos, video, nu, žodžiu, žiauri daug informacijos. Aš pradėjau iš to failiuko instaliuoti, ten paklausė format, ar nori format, aš paspaudžiu jas, nes aš gau suformatos kompą, jau seniai švariai instaliuosi ir panašiai, o čia pasirodo, suformatavau tą hardą, kur visi mano domenys buvo. Nes kažkodėl reikėjo suformatuoti hardą, kad tas hardas taptų instaliaciniu, visas tapo instaliaciniu ir tik tada suinstaliavo į tą powerbooką viską. Tai žodžiu, aš tuo metu norėjau verkti, rėkti, bent visą, absoliučiai viską, ką buvau sukaupęs, dingo. Ir vat ką aš dabar jums parodžiau, viskas buvo ir iš tai kompaktus. Tai vat, ką kompaktuose turiu dabar, tai vat tik tiek ir pavyko išsaugoti. Ir tai yra kokie 4% viso to, ką aš ištrinau tuo metu. Aš nežinojau tuo metu, kad galima statyti gardą, kad tu suformatavai, bet yra programos, su kuriam galima viską išsikelt ir viską statyti, nu bent jau didžią dalį failo. Ir aš tada labai susinervinau, sudaužiau tą gardą, sudaužiau šipulius. Nu ir žodžiu, praradau viską, tuo metu praradau viską. Tai vat, o kodėl išvažiavau, ta prasme, dirbau žiūrį aфиgeną darbą,
žaidžiau futbolą, o kodėl aš važiavau į Lietuvą, nes vėlgi pragyvenau du gal metus. Labai pasilgau Lietuvos ir nusprendžiau, kad reikia grįžti namo, reikia susirasti merginą, pradėti šeimą, nes jau buvau prie metų, man 28 gal metai tada buvo. Ar 26, ar 27, nu kažkas tame lygyje. O aš gyvenau visiškai vienas, pats su savim tuo metu, nu aišku, fulė, hebra, darbas geras panašiai, tai nusprendžiau tai va. Sakau, man reikia sustaupyti MacBook'ui, normaliam MacBook Pro, tai buvo pats pirmas man MacBook Pro, kuris įsigijau, sakau, sustaupysiu pinigų jam, nes jis tuo metu kainavo 999 svaro, 2000 svarų be vieno. Sakau, kai tik nusipirksiu jį ir viskas, tada taupausi bilietų į namo. Tai taip ir padariau, sustaupiau MacBook'ui, nusipirkau jį, sustaupiau bilietų ir grįžau visam į Lietuvą. Dar kas įdomiausia buvo, kad kaip šiandien pamenu, pas mus tame darbe būdavo taip, kad jeigu tu kažką gero kažkam padarai, tas žmogus gali tau parašyti padėką ir įdėti, ta prasme, į tokį, nu, į tokį kaip ir dėžutę. Ir kiekvieną savaitgalį, kiekvieną savaitės gale penktadienį, iš tos dėžutės traukdavo tos lapelius ir tiesiog gyvai padėkodavo. O tuo metu visi būdavo, ir ten du šiftai būdavo, dvi pamainos, tai kaip pirma pamaina baigdavo darbą, ateidavo antrą pamainą į virtuvėlę, nu, padarydavo ten tą visą ritualą, žodžiu, ir kaip padėkoja, tas žmogus atsistoja, ateina prie tokio rato, suka tą ratą ir ką išsuka, ten galėdavo išsukti butelį, galėdavo įsukti laisvą dieną, galėdavo įsukti pinigų kažkokių, nu, tapsime, tokių randomų, ten saldainių įsukių ir panašiai. Jis kitą ratą ir, tipo, ant ko sustoja, tai gauni už tą padėką. Nu, ir aš niekad tos padėkos nebuvau gavęs ir prisimenu, kad tai buvo paskutinė savaitė, paskutinis penktadienis. Ir kaip šiandien prisimenu, irgi, ištraukia ir skaito. Mes esam tau labai dėkingi, tu buvai kažkaip tai mūsų visų pavyzdys, mūsų darbo siela, kažkas to. Ir taip šneka, buvai, ką, negi čia apie mane, o aš tai bijau to dėmesio, aš galvoju, blema, ne. Aišku, atrodė, bijai dėmesio, bet žaisdavai tokiuose mačiuose, bet, nu, čia visai kiti dalykai. Nes tuo metu tas visas koncentravė visą komandą, visą žaidynės būdavo, o dabar viskas į mane būtų. Ir du šiftai. Ir taip prisimenu, ačiū tau už viską, labai labai tikimės, kad tu, tipo, kai grįši tu Lithuania ir taip sakau, kad apie mane tu apsigalvosi, tipo, tau ten nepatiks ir grįši atgal pas mus durys tau visada atviros, nu ir maždaug lygius. Ir visi, kad pradėjo švilpt, visi ploti, tai keeper, nes, nu, pas mus, tipo, keeper, mane vadino keeper po to, ne, tipo, vartininkas, nebe elka, o keeper, pėdo. You right, keeper? Maždaug, nu, visi keeper, visi ir aš toks atsistoju. Ir taip, vienintelė mintis, kaip nenugriūti iš gėdos, iš viso to, ta prasme, dėmesio ir daryti kitą ratą. Daviau kitą ratą, praskau butelį, man atrodo, kažką išsakau tada, bet aš, ne, nu, alkoholio nevartau, tai ir palikau tą butelį kažkam, nežinau, namuose. Gal tam pas ką namavausi tuo metu chatą. Jo, tai išlydėjimas buvo, wow, nes niekad. Dažniausiai, kai pasako žmogui, tiesiog ploja ir viskas. Paploja, jis ten pasiėmė, praskratų, viskas, o čia buvo toks triušmas padarytas dėl manęs, man, kad wow. Nu ir viskas, tai kaip ir minėjau, tą kompą pasiėmiau, suspakvau į Lietuvą. Ir po to ten buvo Danija, dar kažkas, bet apie tai jau nepasakosiu, nes šitas video jaučiu jau kokią valandą truks. Tai va, jeigu kažkas pabaigė čia šitą video, žiūrėti iki galo, tai labai dėkui jums. Ir čia buvo santrupa iš mano gyvenimo UK. Aš labai daug nepapasakau dar, o Jėzau, kiek dar galėčiau įdomių dalykų papasakot. Gal reikėjo per du video daryti, nu, bet tik to. Padariau per vieną, labai ilgą, pat ilgiausią mano viso vlogų istorijoje. Nu, gal kažkas bus, kas peržiūrės iki galo. Tikiuosi. Tai ačiū jums, kad žiūrėjote, kad buvote kantrus. Ypatingai ačiū tiem, kurie tikrai žiūrėjote iki pat galo. Ir susitiksim rytoj. Čiau.